čia tipo prie meno, ne, biškį? Na, taip, dailininkas portretistas. Portretistas, o tai kas čia bernės sąmonės nupiešė? Na, čia šaržai. A. Suprantat, sunkus laikai, krizė, darbo nėra, tai tenka paišyti šaržus. O mane nupieštum kaip nors, juokingai? Na, manau, kad galėčiau nupiešti, kiekvienas žmogus savaip juokingai. Nu, tai davai, nupiešk, kiek kainuotų? Na, iš jūsų 7 litukai būtų. Tik 7? Gerai, piešk. Tik prisėskit patogiau. Čia? Kaip, ne. Tai va, tai va, į saulytę, kad... Į saulę? Šešėlių daugiau bus. Gerai, tai? Nu, piešk. Aš biškį šitą plaukų. Nu, piešk. Pažiūrėkit į viršų trumpai. Į viršų? A, į viršų. Tai va, ir užfiksuokit, laikykit, aš tik gumytę. Padėsiu jums ant kelio, po to galėsit vėl sakramti. Taip, labai gerai.